First of all, I would like to thank the Žalgiris Kaunas fans because of the atmosphere that they create. Because one more time, it's absolute such a great basketball city and country. Really proves that. So it was a great basketball atmosphere over here. People were just focused on basketball, supporting their teams. For us, the first quarter, how we opened up the game was the key. 34-14 explains many things because the moment in the first quarter we make the turnovers just created open looks for our opponent, and then it's not easy once you are broken in the first quarter in this kind of atmosphere. It's not easy to come back. We tried, but even the minor mistakes that we make didn't help us to come back for the game. So end of the day, we lost another important game, but we talk lose. Win, it doesn't matter. Until the last game we will keep fighting, and every game will be final game for us. There are 10 games in front of us. We will fight to win all 10. That has to be our mindset. So that's it. Thank you. Now we open the floor for the questions from the media. Galite užduoti dabar klausimus. Prašome į mikrofoną. Hello, coach. Hello. This was the worst Shane Larkin performance of the season by efficiency points. Yes. And the main guy on him was Dovydas Giedraitis from Žalgiris. How much credit he should get for the defensive performance today? I mean, first of all, Shane Larkin is a human. He's not a machine, so he has right to play bad. That's not about one player. That has to be mindset from our side. To all of us has to contribute. I really hate to point one of my players instead of taking all on our shoulders the responsibility. So there will be games, they are human, that they play bad, but next player has to step up and show that character. Unfortunately, today we didn't do that. That's team lose. I think as a team we made many easy mistakes. Not one player to point is going to be right. I instead of giving credit to opponent, I would like to discuss our toughness offensively and defensively as a team. Our work was not strong enough. It's been a month since Andrea Trinchieri took over Žalgiris' coaching job, and you played against both versions of Žalgiris, Maksvytis and Trinchieri. What are the main differences between those two Žalgiris teams? First of all, there are not much difference. The first coach was a great coach. Really, I like him. I follow him. So I think there was not much difference. There are in our job is not easy to be sustainable, and once you project something to go on with the bumps on the road, unfortunately. So I didn't see anything different. The only thing that I see was unbelievable atmosphere over here, home crowd, and the team was really aggressive. And they had the same aggressiveness in Istanbul, and we won the game overtime. During the game, we were 17, 18 points up, but we won. So end of the day, I would say really need to give credit. Of course, Andrea Trinchieri is a great coach, but previous coach was also a great coach. So I think the team showing at home, the aggressiveness that they show is the key. Do you have any news about Oturo's injury? It's not clear. He got hit. I think one player landed on his knee when he fell down. So we will be clear picture, I believe, tomorrow when we go back to Istanbul. So right now he couldn't go on the game. Tyreek Jones had injury, but he wanted to go on. So, Daniel, we will clarify tomorrow. You will be visiting the Baltic states one more time next week when you play in Riga against Maccabi. What was your reaction when you heard the news about that? And are you disappointed about the lost home advantage against Maccabi? I mean, unfortunately, it is what it is. This year conditions are the conditions that sometimes the things are not in your hands. So there is no room to complain about the things which are not in your hands, you don't have any control. So once you don't have any control, you try to provide the best thing you can do. So we will prepare ourselves. I hope in Riga will be good crowd supporting us somehow, and then we will play a good basketball game. That's what we want. Coach, Thank you. Hello, Erikas Petrikas from Nepamirškite.
This season is the first for you as a head coach in EuroLeague. What are the main struggles and difficulties for you as a coach? Because the season is like up and down. Yes. And so on and so forth. Thank you for the question. First of all, there are some obvious things are seen. I think the injuries and stuff. It's not easy in EuroLeague. If you see even one team having 1 or 2 injuries immediately going down, it's not easy because schedule is crazy. You have responsibilities in domestic league as well. So you fight on both categories and you want to win. That's why one of the things is injuries really affected us. Second one, after the injuries, you need to make new transfers. So you need to build up another chemistry. And after that, the players that you had in the roster, main players coming back, you need to rebuild again to adapt them after the injuries because there was all long-term injuries. But no matter what happens, we missed some games and schedule is not helping us. These are not excuses that I am giving. I'm just putting all the facts over there. So all the schedule difficulties and everything, we came to a point that we lost games and there were some heartbreaking games we lost at home as well, like Monaco, like Fener, like Baskonia. So I knew EuroLeague, how tough EuroLeague is before, because I worked as 9 years as assistant coach over here. But on the other hand, it's you need time to build up the chemistry. So that's the only question that you have. And you wanna once you are able to build a team that you dream, then everything goes smoothly in a correct way. There were some difficulties this year, but we cannot complain again, not in our hands. So I try to do my best with my team, and I believe my players try to do their best as well. Coach, last question from me. As we saw this EuroLeague season, a lot of coaches have been fired and so on and so forth, but how much confidence do you have from the Anadolu Efes management and the people who are sitting in the front office? I have confidence on myself. That's the first thing. So no matter what happens, I know who I am. I know what I am capable of. I know what I can succeed. I really trust on my players, their attitude, their wish to win. There happened many things, and in our job, you cannot make the things in day and night, you know. So the first thing that I would say, I have trust on myself. I know who I am. I know what I'm doing. I just need to say this to you, and then. But in this business, unfortunately, whatever you do, you love, you live with this. But people want results, so you need to be able to perform the results. Other than that, whatever I say is just words. Thank you. If there are no more questions, we thank you, Coach. Thank you. Thank you. Have a good night. Thank you. We continue our press conference after Žalgiris Kaunas and Anadolu Efes Istanbul game, and now we continue with the Žalgiris Kaunas head coach Andrea Trinchieri and his comment about the game. I'm very happy for my players.
they bounced back in style after the game in Belgrade, where I was disappointed with not the scoreboard, because it may happen to lose in that atmosphere again, but the way the game evolved. We were too shy without basketball personality. And so I'm happy that my players had this kind of night, so they can feel the same things I see, that they're a good team, they're coming together, they're improving, they're playing team defense, team offense, and that was a great night for our fans and for our players. So I'm happy for them. You want to translate? No. No. Perfect, great. And now we move on with the questions. No questions? Ciao. Hello, coach, once again. Today Žalgiris dished out 27 assists during the game. Yes. It's one of the best scores during the 3 years. How can you explain that, and how happy are you about this result? I'm very happy about that. And now that players, all our players are trying to understand the way we want to play, this is the result, because we have very unselfish players. The thing is that I always say to my players this thing, that when you are too unselfish, the result of the play on the court is equal to being selfish. It's a bad result. So my job is to make them be aggressive with the same way of sharing the ball. So that was a great night for our offense. Talking a little bit about the players, Davis Giedraitis played an amazing defensive game again today. Not the first night that he does this. And another night again, first against Punter and others, now against Shane Larkin. How would you compare him to other players you've seen throughout your whole coaching career? Because I assume you saw a lot of players who are capable in defense throughout your career. Life is a matter of opportunities. When you see a door that is a little bit open, you have to have the character to open the door and step in the next room. This is what Davis is doing. It took me 15 days to understand what he can do. Now he is a very important player for our team. He is always guarding the best guard on the other team, doing that with great. It's difficult to compare him to another player because there are very good defenders out there. Athletic, big, long, but he plays by the book. He slides. He's always in balance on defense. So it doesn't come to my mind a player like this. Okay, and coach, your first month at Kaunas and Žalgiris has ended. What have you learned throughout this month, both on the basketball part and both non-basketball parts in Kaunas and Žalgiris team? For the non-basketball part, nothing, because I didn't have time to do anything else than stay here and coach the team or be on a trip. I believe that every organization has a style of doing things. And when you're coaching Real, you coach one way. When you're coaching Bayern, you coach in a different way. When you coach in Žalgiris, you coach in a third way. And what I'm trying to do is to use all the basketball knowledge of my players, that is very high, the IQ, and put them in a more aggressive system, offensively and defensively. So instead of waiting that the things will happen, provoke that the things will happen. So do something to make the thing happen. And sometimes players look at me like, what he's trying to do? But game after game, practice after practice, we are improving. This is the only thing. I see a lot of improvement in my team. Yeah, and one more question from me, coach. 4 questions. You have to pay beer for everybody here, eh? For sure, for sure. I want to see that. I will try. You will say for sure, but never take the wallet, eh? Yeah, and my last question is about EuroLeague signing ending in the next month, last week. Next question, no. Not tonight. Not tonight, please. No. I am not good in enjoying, but you want to make it worse.
Are there any more questions? If not, we thank One-man show tonight, eh? Yeah. Ciao. Galim pradėti? Edgarai, sveikinimai su pergalė, įspūdinga pirma pusė, viena didžiausių sezono pergalių. Papasakok apie visas rungtynes, kaip tai pavyko galingai startuoti. Gerai žaidėm visi, kas buvo aikšteliai, sėkmingai išpildėm trenerio užduotis, laikėmės plano, ką jau kalbėti apie fiziškumą ir tą momentumą, kurį nuo pat pirmų minučių susikūrėm, pridėdami dar daugiau spaudimo varžovams ir su tokia kova, su tokia agresija, su išpildymu geru, gerais procentais pirmoji pusėje arba pirmam kėliny būtent pradžią, tai žinot, pasijungė ir arena, ir paprasčiausiai kontrolė ne 100%, vėlgi buvo momentas antro kėlinio kažkoks tais, kad biškutį pametėm kelis kamuolius prie spaudimą, bet tai visiškai normalu, kai taip viskas gerai klostosi, varžovas kažką keičia, bando irgi prisitaikyti, gal kažkur šioks toks ir atsainumas ar atsipalaidavimas momentais, bet visiškai viskas normalu. Antroji pusėje svarbiausia buvo neleisti duoti lengvų taškų, atkovoti kamuolių arba kažkokių tritaškių, kontroliuoti fiziškumą, tą manau puikiai padarėm ir kažkokio dalyko labai išskirti šiandien sunku, nes tikrai visi padarė tai, ką norėjo treneriai. Kaip tau patiko visos komandos gynyba, aišku, į per rimtų kamuolių statistiką nepatenka tie vadinamieji deflectionai, kai nukreipėt kamuolius ir taip toliau, bet atrodė nuo pat pradžių ta energija buvo milžiniška tiesiog, kurią demonstravo. Taip, kaip ir sakiau, tikrai pasiruošėm, kažkur momentais ir parizikavom prie tų kažkurių gynybų, nes, žinot, Larkinas vis tiek momentais parodė savo klasę, tokie metimai po driblingo, tritaškiai, kiti žaidėjai labai pavojingi prieš daug žaidėjų, kaip treneris ir minėjo prieš rungtynes, kad game changeriai yra tie vadinami, sakykim, tai prieš juos reikia visada būti arti, neduoti įsimesti lengvai, neleisti pasijausti patogiai. Tai čia yra ne vieno žmogaus darbas, kuris yra prie kamulio, bet yra 5 žaidėjų darbas aikšteliai, kurie turi padėti priimti sprendimus, taip pat irgi nuo kažkur pagalba, dar kažkas. Šiandien 27 perdavimai, sezono rekordas, per 3 metus geriausias rezultatas, kaip dalymasis kamuoliu atrodė paties akimis. Šiandien atrodė, kad dar galėjo būti daugiau, kiek dar prametėm laisvų metimų, bet taip, už kiekvieną, sakykime, epizodą tikrai kamuolys, jeigu kalbėjom, kad gynybą išpylėm, tai puolime irgi tikrai daug situacijų susikūrėm ten, kur ir norėjom. Nuėjo kamuolys dažniausiai visada ten, kur ir turi nueiti, jeigu nepavyksta, sakykime, tos opcijos kažkokios, kur akcentuojamos, visada būdavo tęsinys ir privertėm gintis iki paskutinių sekundžių Efesą ir kamuolio judėjimas, dalinimasis, tai tikrai šiandien buvo fantastinis. Kaip manai, kiek dar Eurolygos žvaigždžių gali tilpti Dovydo Giedraičio kišenės? Matėm gynybą prieš Džonsą, prieš Panterį, dabar ir puikiai įsisigynė prieš Larkiną. Kad Dovis tai jau įrodė turbūt, jau klausimų turbūt neturim kelti. Faktas, kad tos pagrindinius žaidėjus stumėm ant Dovio arba, sakykime, ant Arno. Dažniausiai džiaugiamės turėdami tokius žaidėjus. Fantastinis darbas per visą salę, spaudimas, kontaktas. Momentais tikrai mes, kaip ir prieš tai sakiau, kad yra situacijų, kada turim ateiti padėti ir šiandien ta pagalba buvo tikrai laiku ir vietoje ir kažkiek ir palengvinom pačiam Doviui tą gynybą. Ar Laurinas Birutis turi kažkokių asmeniškumų prieš Turkijos komandas, bet po 27 naudos vis renka, kai žaidžia prieš Trenerių Anadolu Efes? Jeigu tu klaus Biručio, ar maistas turkiškas nepatinka, ar dar kažkas, nežinau, bet kažkokia jau kaip ir tradicija tampa, kad Laurinas sužaidžia gerai. Aplamai paskutiniu metu fantastinė forma Laurino ir tik
tai į priekį. Matote jo žaidime kažką naujo prie šio trenerio? Flauteriai. Edgarai, dar kalbant apie Dovį Giedraitį, truputį ūkiškai yra sakoma, kad pinigai mokami yra ne už gynybą, o už puolimą. Kaip manot, ar Dovis gali savo karjerą pasistatyti ant tos geros gynybos, sakykime, Eurolygoje, ar ne, kažkokia kitokia komanda, nebūtinai Žalgirį? Tai yra ne vienas, manau, pavyzdys. Tai kai aukščiausio lygio komandos ir treneriai sako, mes norim turėti tokio stiliaus žaidėją, koks yra Arnas arba Dovis, kad gautų tam tikras užduotis rungtynių metu, pailsinti, sakykime, gynyboje tuos pagrindinius žmonės, šiuo atveju kaip Kynanas, kad į Kynanų nereikėtų vargti gynyboje, nes varžovai vis tiek irgi jie nori atakuoti Kynaną, priversti jį dirbti gynyboje ir kad jis neturėtų tiek daug energijos puolime, tai faktas, kad galim. Dar Edgarai, kalbant apie truputį komandą, sakykime, jau praėjo ko nepilnas mėnesis kęsti su Andrėja Trinkeri, kas per tą mėnesį jau pasijutė jums asmeniškai? Taip, skiriasi nuo Kazio kažkiek tais tas braižas žaidimo, kaip ir normalu viskas. Daug detalių, kurias turim išpildyti, daug analizės, daug kalbėjimo, daug pokalbių, kad viskas būtų arti tobulumo. Tai tie dalykai kažkokie gal kitokie, daugiau rėmų, sakykime. Bet sunku pasakyti, nes šitas sausio mėnesis tai yra kažkas netikėtino, nežinau, ar karjero dar teko tokį sužaisti, kai žaidėm berods. Jeigu imam dar penktadienio rungtynės su Panathinaikos, tai 3 dvigubos savaitės, beveik be treniruočių visą mėnesį. Pernat prie vietinio fronto, aiškėjo dėl Gargždų situacija, kad bankrutuoja klubas, kaip jūs priėmė tą naujieną, kaip komanda priėmė? 2 rungtynėm bus mažiau, tai nereikės. Nežinau, ar būtų nereikės važiuoti, dėl to gerai, o pačiam lygos prestižui, manau, tikrai nepašė nieko. Tokie dalykai, o koks kitas žingsnis, tai nežinau, žiūrėti ateityje ir į klubo vidų, kad finansiškai būtų klubas stabilus, kad nebūtų skolų. Kiek girdim, arba, sakykime, medijoje yra tų dalykų, kad jau nuo pernai žaidėjai negavę atlyginimų, tai pradeda sezono eigoje pildosi žaidėjais, supranta, tai nesmagu už kitus žaidėjus, kurie šiemet nukentės finansiškai ir galbūt ten negaus atlyginimo, tai taip tikrai negali būti ir ateitie to nesinorėtų, tai kaip ir matom, yra žaidėjų asociacija, kuri po truputį auga, tai tikiuosi, kad ateityje ir ši organizacija prisidės prie to, kad tokie dalykai nevyktų. Klausimas iš kitos operos, bet nemažai Eurolygos žaidėjų pasiryžę žaisti vasario langę, dalis jų dėl vienokių kitokių priežasčių nežais, pats norėsi tėmės. Taip, šnekėjau su treneriu ir jeigu iki lango nieko nesitiks, tai greičiausiai pamatysit langę ir mane. Kiek pasilgęs esi pas rinktinės, jau keletą metų praeina paskutinį žaidimą? Jeigu atvirai skaičiau Roko interviu Giedraičio ir pas mane panašios mintis kaip ir pas jį. Kalbėjau su Roku irgi dėl to sprendimo, tai jisai pasakė, kad bus, tai sakau, mes pasikalbam tie, kurie bus ir norisi susitikti. Vėlgi praėjo keli metai, iki kol turėjau progą žaisti, kad ir su to pačiu Giedraičiu Roku. Galbūt ir dėl vasaros turi sprendimą dalyvauti atrankoje lygis? Vasara labai toli, tai kaip ir nei treneris, Kazys, nei kažkokį, nei spaudimą, nei ką ten, viskas kaip ir suprantam dar toli. Tai sunku labai kalbėti, svarbiausia sveikata. Jeigu sveikata gerai, energijos, tai sprendimo tokio 100% nėra kol kas. Ta ir pasakiau treneriui, bet treneris kaip ir supranta, kad dabar pirmiausia langas yra. Ačiū. Tomai, dar prieš vieną Stambulo klubą, dar vieną tokia įspūdinga pergalė prieš savus ir galių. Kokios pirmas mintis po šitos pergalės? Šiaip keista, net. 2 kartus po 25 taškus laimėt prieš tokias komandas vis tiek, nesvarbu kokio jie dabar bangoja ar ne, bet yra labai smagu. Rodom, kaip
kaip treneris sakė po Partizane, kažkas nesiemam ant savęs, tai šiandien gal tos jo žodžius įsiklausėm ir visi buvom agresyvesni, nebijojom imtis ant savęs, tai labai smagu iš tikrųjų tokia pergalė ir aišku, fanam didžiulis ačiū, kad vėl susirinko, nepaisant, kad vis tiek sezonas nėra geras, tai žiauriai ačiū, kad jie visi išperka bilietus, tai labai smagu dėl to. Kai 17 ar 16 minutę pirmauja 30 taškų, kas tas svarbiausia, kaip nesulūžti, kaip neatleisti raumens? Vienu metu 44-14 buvo ir sėdžiant su Luku ir sakau, nerealus rezultatas negali tai bus, sakau, kažkas bus blogo, bet kažkaip išsilaikėm. Vis tiek nėra lengva 30 taškų išlaikyti, bus tų bangavimų, tai buvo ir aišku, gali būti bangavimų, nes tokiam vaikiškom klaidom, kur darėm prie spaudimo. Vis tiek baigėm gerų rezultatų, tai smagu. Tai surengė atkarpą 10-0 ir neišsimetėte šautą, viena buvo situacija, berods pats dar buvai žautą. Tos baimės buvo, kad čia gali slysti, kaip sakai, ant suolo apsikalbėt, užtikrintumo turėt savose rankose? Ne tos, kad baimės, kad kažkur gal toks atsipalaidavimas atsiranda, kažkaip čia išsimesim, kažkur čia nespaus vis tiek, Larkinas, Klaiburnas, nėra ten jie kažkokie gynybos specialistai, tai toks gal atsiranda, toks kažkaip išsivarysim, bet negali tai būti kitos komandos ir prie kito rezultato smarkiai bus dėl to, turim tą sutvarkyti. Keista, kaip atrodo Efes su tiek talento puolime, kiek tų skorerių, tokių pavienių, bet kaip jie atrodo, tarkim, kaip komanda. Keista, kaip taip atrodo, tie gali pirmauti ir šiuos ir kaip vytis. Bet tai taip ir kalbėjom, kad prieš rungtynes turi Thompsoną, Klaiburną, Larkiną, ta prasme, ir jeigu bent vienas iš jų yra atjungtas, tai jam didelis praradimas, nes kiti žaidėjai nelabai pasijungia. Tai čia ir pasirodo, gal mūsų komandos, kad daug žaidėjų gali pasijungti ne po 20 taškų, gal bet po kažkokį indėlį nešti ir dėl to esam stipresni, o pas juos visas tas žaidimas atrodo stovi ant 3-4 žmonių. Tai jeigu ne jų diena, tai jie turi didelių problemų. Ne tik prieš Stambulo klubus, bet ir praeitą savaitę, jeigu gerai pamenu, prieš Valenciją žiauriai gerai startuoja. Du ženkliai pranašumai jau pirmam kėliny. Kas lemia, kokie akcentai lemia tą gerą startą, ką treneris akcentuoja dėl pirmų minučių prieš rungtynes? Tai kažkokio specialaus akcento nėra, bet visas tas susikaupimas turi būti, ką susitarėm prieš išeidami į aikštę paskutiniai treniruotėje ar jau visiškai prieš pat išeinant turim gerai įvykdyti, negali būti kažkokių derinių nutraukimo ar kažkokių kvailų sprendimų, kur nesam ant to pasiruošę, tai manau tas plano laikymasis ir agresija didelė, tai dėl to ir bet vėlgi, sakau, čia pasiseka, kad į antras rungtynes iš karto su tokia persvara einam. Tai asistų rekordas šiandien pasiektas komandinis sezono. Ar galima sakyti, kad spacingas yra pagrindinė priežastis, kodėl tas žaidėjų išsidėstymas yra pagrindinė priežastis, kodėl jis geriau dalintas kamuolį ir dažniau randat vienas kitą aikštelę? Tai pakeitėm praktiškai visus derinius iš tikrųjų ir tas spacingas atsirado tikrai kitoks. Tai galima sakyti vienas iš tų dalykų, plus kažkur dabar, kur anksčiau žaidėm, gal pick and rollus tokius, kad žiūrėti patys atakuoti krepšį, daug Kynanas, kur žiūrėjau, tai dabar žiūrim, kaip atsikratyti to kamuolio greičiau ir kažkur jį išsimėtyti, kad turėtumėm laisvų metimų. Nes būdavo apkraunam Kynaną vien, kad žais pick and roll ir jis žaidžia 1-1 ir galė rungtynių ir jis pavargęs, kad ir sumeta daug taškų ir kiti kažkaip netaip įsijungia. Tai šiandien, sakau, prie kiekvieno pick and roll išsimėtydavom kamuolį ir jau ne pirmas varžybas ir tas spacingas atsiranda ir visi dalinas kamuoliu ir taip smagu žaisti. Šiandien puikios paties rungtynės ir asistų rekordas karjeros, bet prieš tai buvo 4 rungtynės, kur ir mažai metimų, ir mažai taškų, ir minučių skaičius buvo sumažėjęs. Ar nebuvai praradęs ūpo, galbūt kaip tik su tokiu didesniu nusiteikimo, agresyvumo į šitas rungtynės, kad įrodyti ne tik visiems, bet ir treneriui? Ne, tai buvo ir kai treneris atėjo ir porą geresnių rungtynių, po to buvo tų rungtynių, kur nelabai esu kažkaip gal naudojamas puolime, bet normalu, kiti žaidėjai žaidžia, tai šiandien atėjo vėl tos rungtynės, kur mane daugiau panaudojo, gavau galimybę tų daugiau pick and rollų pažaisti, atsirado tų metimų. Tai tiesiog situacija taip susiklosto, bet per daug nesureikšminau, galvos nenuleidau, ėjau, dirbau ir bus tų rungtynių vis tiek. Mes, kai ruošimės planus, tai yra ką atakuoti ir su kuo atakuoti ir kartais tiesiog nebūni tam plane, tai nereikia to sureikšminti. Ar galim sakyti, kad dabar jau iš tiesų pasimato trenerio Trinkieri braižas aikštelėje, kad jau dabar tas įsivažiavimas yra maksimalus į trenerio braižą? Čia
Mums pasimatė nuo pirmos treniruotės, gal čia jum iš šono žmonėms tą sunkiau pamatyti, bet praktiškai, manau, gal koks vienas darinys liko iš anksčiau, o viskas absoliučiai pasikeitė. Tai, sakau, žinant, matant treniruotės, tai pas mus pasikeitė viskas kardinaliai. Tai nežinau, gal tas dabar tik pasimato iš šono, bet mes jau tą jautėm nuo pirmos treniruotės. Vyrutis dar vieną grajų prieš Stambulo ekipą vėl žvėriškai sužaidė 28 naudos. Kas paties akimis atrodo, kas išlaipsnina šitą žvėriuką, kad jis taip dabar jau, sakykime, stabiliai pakankamai renka tokius skaičius? Visų pirma, treneris jam daug duoda patarimų, kaip reikia atakuoti su flauteriais. Ir kitas dalykas, manau, tos komandos jau jis ne pirmą sezoną žaidžia Eurolygai, visą laiką atiduodavo tą flauterį ir vis dar toliau atiduoda, tai klausimas, kiek komandos leis jam toliau tą daryti, o jis kol kas tą puikiai išnaudoja ir labai džiugu. Kas prieš Paulą bus svarbiausia? Laimėti. Nežinau, ta prasme, dabar žiūrėjom šitas varžybas, visiškai apie Paulą nieko nesiruošiam, rytoj rinksimės, ruošimės, bet vėlgi toks pat intensyvumas, nusiteikimas, detalių pildymas. Cybe, lošimo automatai. Ruletė. Lažybos, stalo lošimai. Įsitraukimas į azartinius lošimus gali sukelti priklausomybę.